Mano žmonelė biškai stresuoja. Sako, Rūta, jeigu išgyvensim šitą kelionę, išgyvensim viską. Mėlyna upė. Jojoj. Gal neilgas bus ruožas. Turiu mašiną priekyje nuostabę. Viskas labai lėtai. Kokiu nuostabu. Serpantinukų kylam. Šiek tiek kaip aukštai. Gražu labai. Per mūsų langai. Reiktų nusivalyti, jau tokie filmmakeriai ir langų negalim nusivalyti. Nu va, tiek to serpantino. Viskas? Oi, tai čia easy. Aš nežinau, ką daryti. Biškai pradėjo variklis kaist. Dar laukia serpantinų. Žiūrėt, kiek ten tų kalnių. Nežinau, kaip čia liktis, ką daryti. Aš labai tikiuosi, kad prisiminsim kažkada tai su juoku. Tu žiūrėk, ar iš priekio neatvažiuojam. Man toliau pat atvažiuoja. Prieš varpos. Jo. Gerai. Žiūrėk, bus mašina. Variklis gerai. Viskas gerai. Viskas gerai. Gerai variklis. Gerai. Nėra. Biškai pakilo variklis. Manu palsė dar biškai? Jo. Lenkiukai mūsų draugai, sakė, matė, kad buvom strigę. Jų bėdos tai, kad keleivis blogai jautėsi po serpantinų tų, kur važiavom. Kad tokios bėdos. Nu kažkaip dabar kas davažiuosi. bandymas, stabdžiai. Mano žmonelė biškai stresuoja. Tai birašu kylant variklis kaista, ją pačią leidžiant stabdžiai kaista. Blema, kaip čia pravažiavom. Stabdžiai vėsta. Klausimas. Sako, Rūta, jeigu išgyvensim šitą kelionę, išgyvensim viską. Mes kalbam dabar apie nusileidimą į kažkokį miestelį šūdiną. 8 minučių kelią ir baisu, žinai, nes tu nieko nežinai, nieko neišmanai. Nedavažiuosim turbūt iki Komo ežero jau šiandien. Bandom palaukti bent jau valandą laiko, atvės stabdžiai ir kažkaip nusileisti iki tenais. Rūta ką tik sakė, kad jai reikia kokių 3 dienų poilsio. Net turo nieko nevadanėm. Gerai, kad tas viešbutukas ir po apačia yra nuo tos vietos, kur nenupirkom tos vinietės, va taip va padaryto klaidų. Dabar sąžiningai mokėsim visus, kiek yra mokesčių. Jau kylam į kalną, ten kažką dar kalbam su Rūta apie... Oi, žabas, kokie gražus kalnai, kaip čia viskas gražu. Kitos žmonės nesirinka, o šiuo tai jis nemoka viskai. Nes tikrai labai gražus keliai. Nežinau, ar tokią Rūtą esu matęs, kaip stresavo, durėbėjo jau visą. O kaip man atlaikyti, man pačiam irgi baisu. Tai gal džiaugias, Rabas, kad aš tos kelionės nevažiavam prieš vestuvės, nes nežinau, aš taip savėjojus. Breakfast downstairs? Pagaliau gavom kiaušinių Patiem reiks vis. ir itališką kavutę. Šiandien diena atrodo geresnė. Apsistojom šitam viešbutuke, atvažiavom nuo Vatūvo kalnų. Tai jau nieko nesinorėjo, norėjosi tik tai lovytę. Nusprendėm nestoti prie to Komo. Turim šiaip nemažai laiko dar rytas, o iki Turino tik 4 valandos. Prie to Komo ežero, nu ką, pačilintumėm, gal pasimaudytumėm, bet dabar kol kas neatrodo, kad norėtų maudytis. Nes visi kalnai dar kol kas vastoja saulė. Bet važiuojam. Šaunoliukas, mašiniukas šitas. Tokiais va kalnais. Šaunolis mano vyras. Sustojame kavytės, jau esam netoli Milano. Milan neužsuksime, nes apsirengę stilius. Outfit of the day. Sumokėjom nuo Milano važiuojant iki Turino už kelius 16,60. Kitur visa vinietė šalies tiek kainuoja. Bet lygus kelias, yra geras kelias. Rapos pasidomėjo, yra tokia programėlė, kurią atsisiunti irgi nusipirkęs bilietą. Miesto pažinimas, toks sužaidybintas, biškis su istorija. Šiandien gal ir pavakarieniausim, jau biškį ir apsirengsim normaliau, ne su kroksais. Italai vairuoja tik kaip nori, aš kai stresiukui važiavusi miesto buvo. Pirmas vaizdas miesto
nekoks, daug šiukšlių. Sprendėm, ar ką čia daryti, ar likti, ar ne. Bet Italijoje vienintelis miestas, kurį planavom pažiūrėti ir kuris mums yra pakeliui. Reikia suteikti gal šansą. Bus čia sunku, jie nieko nekalba angliškai. O se no vai, se no sai cosa potevi fare, vai tabacchino, shop, tabacchino. Permette, ci permette 6 ore. Supratau, žinok, nieko. Parkingo nėra. Brangiau nei bookinga. Nu tai čia Italija yra, kas man. Italija. O, žiūrėk, kokie privalumai. Bent jau centre tai 6 minutės iki senamiesčio. Jeigu lifte neužstriks. You got what I need, sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of. Tai turėsim pagal žemėlapį sekti užuominas, ženklus, Pradedam. savo vaiduoklių medžioklę. Už 1 kilometrą nuo mūsų. Visai įdomu, naudoju ir Google Mapsus. Every time, every night, you and I on a roll. Ir ten bus mūsų pradžia. In total, how many bodies? 4, 5, 6. 8, man atrodo. 7 skaičiau. Prašom 7, ne? 7. Check. Next. You look to your right, you see a man standing beside you. Kuris čia? Nu gerai, įdomu. Chapter 2. Notice Roman number that you translate into modern number. Oh no. Rūta, aš nežinau, nepažįstu. Žinau 10. Aš irgi. Paguglinsiu? You're right. Jei. Labai įdomus principas, nes tuo dar nueit kažkur, įspręs kažkokią užduotį, o po to dar papasakoja tikrą istoriją, kas susijęs su pastatu, įdomu toks miksas. Labai daug uždarytų vietų ir nesuprantam, ar čia tiesiog jos uždarytos, ar čia pas juos ta siesta ir atsidarys vakarop. Tai gerai, einam link tų gražių pastatų. Perfection. Make a move, baby, you got nothing to lose. Taip mokslininkai net yra įrodę, kad pirmieji žmogaus palaikai čia buvo rasti. Tikima, kad čia yra Kristaus palaikai. Pagal DNR tyrimus padarė tą paveikslą. Toks trumpas religinis interpas. No red lights, I've got to run this show. You always Milas Square Notice 8 letters. Ieškom rudų durų. Kaip tos nuo grapų? Nu, biškai jau kikina nuovargis. Šiaip ir planavom biškai pavaryti, tada pailsėti kažkur. Bet taip gaunas, kad kažkas nepasiseka, pasikeičia planai, vėl kažkaip. Tas nuovargis ir sunkumai pasmilgda nuotykiai. Va, priėjom tos rudas duris. Kas svarbiausia, net nelabai suprantam, pasiemam užuominas ir nesuprantam, kodėl čia toks atsakymas. Jau nervas ima valgyti, nori čia dar, čia dėl to, kad nevalgiam, dėl to viskas taip sunku. Turim pabaigti, kaip kitaip Rūta. Niekaip. Crown. Nu, bandom. Bent vieną. Viskas, einam paskutinę. Nu, tiesiog jau, kad pabaigti. Nu, apibendrinsim. Panašiai, kad norės daugiau atsiduoti tam dalykui, bet tiesiog jau nėra jėgų. You look around for something that might be related to life. Tai žibintai, nu. Give up. Nusivylimų, bent jau paskutinį tikėjomės. Nu, bet... Street lamps, what the shit. Total distance beveik 5 km, 4,9. Solved puzzles, tik 5 iš 11. Pusę padarėm. Tiek jėgų turim. Man atrodo, reikia pavalgyti, čia turbūt esminis dalykas. Labai norėčiau lazanijos ir šiandien turbūt vyno labiau nei alaus. Kaip ir sakėm, buvo pietų pertraukai daug kas uždaryta, matos kaip miestas pradėjo gyvėti, daug žmonių, viskas. Puošiai išeina jau. Sako Rūta, o tai gal paklaus kažko? Žiūrim, vaikinukai čia tokia šalia mūsų, sakau vietiniai. Sako vietiniai. Parekomendavo vietą, tai bandysim ten ir nueiti. Buongiorno. Gera rekomendacija, jeigu čia tiek žmonių iš karto susirinko. Tai... Liko 2 minutės, mes patekom realiai į eilę 5 grupelių. Tai pakvietė pirmiau, kas turėjo rezervacijas. Tai taip viskas busy, nežinau, kaip lietuviškai. Zekas, tai žiaurų minit. Lietuviškai va tai va būtų. Išsikrauna telefonai, išsikrauna kameros. Išsikrauna energiją. Kaip pakalbėjom, gyvenime yra kalneliai nuokalnės ir mūsų santuoka. Puikiai komanda. Nu ką, pusrytukas. Italai mėgsta saldžiai pusryčiauti. Check out?
Baigęs turas po Turino. Kaip sakė Rapolas, iš pradžių važiavam tokiais, kaip ir visose tikriausiai miestuose, rajonai tie tokie. Ne, labai. Daug grafičių, sakau, ne tai, kad gražus būtų, bet tiesiog pripaišaliota viskas. Vaiduoklių medžioklė tokia gal ne visai pavykus. Gal būtumėm ramiau viską praleidę vakarą visur slampinėje, bet man atrodo pasiekė vien dėl to, nes daugiau pamatėm. Šiam video tiek, keliaujam toliau, o kur? Pamatysite kitame mūsų video. Gal reikės tik tai gražesnių rūbų, kaip sakai. Gal. Mėgaujamės to medaus mėnesį. Išgirdom paukštį kažkokį. Jie neklausia kokios kavos. Daro espresso. Arba turi, sakoma, pinigėlio. Kiek mes už šitą gėrimą gražų sumokėm. Pagaliau normalūs švieži kiaušinukai. Dainuoja operą. Va, galim tiesiog atveju paklausyti. Ką numeldėsi?